Tai yra lapeliai, lygu, pavadinau lygų susivinėjimas. Nu, taip, čia jisai yra dažnai naudojamas lygiam suvinėjime, tai va būtų va čia šitie lapeliai, kaip tik tame telmonė. Nusipiešiam lapelį ir būtinai nusipiešiam per vidurį liniją. Mums jos reikės kaip orientyro. Pradedame nuo viršaus per centrą. Dygsnis žemyn. Tada eina dygsnis į šoną. Mes dabar darysim pirmąjį variantą, tai su užkeitimu. Tai reiškia, kad antras dygsnis eis už linijos, šalia žemi už linijos. Ir pamatysite tuoj pat kodėl. Dabar į šoną, kitą šoną. Vėlgi už linijos žemyn. Tada šitie dygsniai labai gražiai susikeis. Aš dar kartu parodysiu. Viršaus į apačią ir už. Toksai svinėjimas, jisai, tas lapelis atrodo kaip supintas per vidurį. Paėmiau storesnį siūlą, kad būtų aiškiau matyti, šiaip gali būti šiek tiek plonesnis siūlas, gali būti neapvalus siūlas, kaip šiuo atveju pas mane, gali būti iš kelių siūlų, tiesiog tada jis labiau suguls, bet kad būtų aiškiau, aš tai paėmiau tokį siūlą, kad matytųsi iš kart rezultatas. Tai vat. Tie dygsniai gražiai yra užkeičiami. Reikia žiūrėti, būtinai sekti piešinį, kad jums lapelis ir išlaikytų formą. Tuo pačiu neprarastų formos ir būtent tas užkeitimas. Po truputį žemyn ir užkeisti. Man atrodo, jau čia turėtų būti beveik ir aišku. Yra tas pats, bet truputėlį kitas variantas. Aš to nusipiešiu. Irgi piešiame per vidurinį, kad matyti. Irgi pradedame lygiai taip pat, kaip ir prieš tai. Čia bus dabar, čia bus šitas lapelis. Matote, čia yra tarpas paliktas. Principas suvinėti yra lygiai tas pats pradžia, lygiai taip pat. Iš viršaus pradžiame dygsnį žemyn. Tik šiuo atveju mes nekeičiame dygsnį, o užbaigiame iki linijos. Iš vienos pusės ir iš kitos pusės. Stengiamės užbaigti iki linijos lygiagrečiai pirmąjį. Taip pusė. Irgi sekame piešinį. Iki linijos.
tada mums lieka nedidelis tarpas per vidurį. Ir jisai gali būti panaudotas arba kaip šešėlis, arba galima, kaip ir sakiau, pravesti kitų siūlų virvutės vinėjimą, pavyzdžiui, kažkokį rūdą dėti ar dar kokią kitą spalvą į tą tarpą. Principas viskas tas pats, o vaizdas lapelių skiriasi tarpusavį stautų. Taip gražiai ir išlietai. Šiaip suvinėjant, žinoma, reikia turėti kantrybės, bet labai ir malonu. Yra kaip ir meditacija. Moteris taip ir mėgsta suvinėti, maždaug kas mokinasi. Tai labai gražus laiko praleidimas. Tai va. Čia būtų mūsų tie vadinami šešto numeris lapeliai. Matote, jie skiriasi, nors principas yra visai tas pats beveik. Irgi. Čia tik sukeičiama, o čia iki linijos.